Labą trečiadienio pavakarę ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Tęsiame BetSafe LKL atkrintamųjų varžybų transliacijas. Antroji iš jų televizinė šiame sezone Klaipėdos Neptūnas prieš Prienų SkyCop. Pražangos tame kontakte ieškojo Darišas. Lorenzo Williamso puikus perdavimas Gyčiui Masiuliui ir energinga. 21 per paskutinę 7 dvikovą. Oho. Prieš tai labai prastai atakavo, kurį laiką įžengė į atkrintamąsias varžybas. Lukauskis 3 taškai. Provokavo atakuoti Galdiką ir tai pasiteisina. Vėl Lukauskis, vėl 3 taškai. Ir vėl iš to paties taško visiškai laisvas komandos figūros sezono pabaigoje. Lorenzo išmuša kamuolį Lukauskiui ir štai taip apvogtas žmogus, kuris garsėja perimtais kamuoliais visą kamuolį. Jonavičius! Kšištofo įmetas kamuolys, Kšištofas meta ir kur kas žemesnis Osvaldas pagalba. Kšištofas čia Delininkaitis turėjo progą. Prieš tai dar sudvėjojo, bet štai kokį. Viljamsas Grantui. O Lisevičius, neblogas šansas. Ir praeitą kartą tai buvo, taip vadinasi, ir nėra atsigavęs po traumas. Ojojojojoj, Džerajus Grantas ir jos bus daugiau nei sudėtingai. Ir vėl Svečinė nebando kovoti dėl atrokusio kamuolio polime. Lorenzo Viljams komanda. Janavičius bando žaisti nugarą į krepšį. Lukauskis du kartus pataikė iš šio taško, tačiau du kartus ir prametė iš tos pačios vietos. Na, dar kartą. Dar kartą. Leidžia jam pasimėtyti. Dar viena iškalbinga statistikos detalė. Gailius vėl subirėjusi SkyCop. Tačiau tai iš esmės buvo viskas, ką šiandien Prienai tokio smagesnio nuveikė aikštelėje. Mindaugas Lukauskis nusiteikęs ir antrąjį. Janavičius ima kamulį. Žygimantas Janavičius, geras perdimas Darišui Lavrinovičiui ir senukas iš viršaus. Moka pristabdyti ir antrosios linijos žaidėjai. Kas čia dabar? Čia yra absoliutus. O čia Klaipėdos Neptūno ataka ir vėl turi laisvės Olisevičius ir vėl pataiko. Kšištofas atėjo į pagalbą. Tomas Delininkaitis sugrįžo į aikštelę ir įmeta kamuolį Džerajui Grantui. Na, išieško absoliučiai visų. Buvo laisvas. Turėjo teisę tikrai mesti. Vis prieš tai pataikė ir čia Liunavičius. Aišku, dar yra laiko. Bet skilių labai daug, labai daug. Ir atakuojamas. Vėl atrodo, kad perlaikė kamuolį amerikietis. Sudėtinga metimo atvyko Arnas Labuckas ir pagal sekundės iki atakos pabaigos. O aukštai, aukštai kyla Leonavičius, nepabūgo, nepabūgo. Tai yra tarsi pieno žvaigždžių sindromas. Būtent paskutinėjame etape prie Žygimanto. Labai netaiklus metimas. Žemė oras, Gailius Grantas iš viršaus. Kairis skraidžia, labai tikslus perdavimas. Vargo Darišas. Medaliauska. Čia galimybė ir Ernestui Mankauskui. O, 3 taškai. Šaunuolis. Kad jie ar nėra gerų pozicijų. Slavinskas. Šiek tiek vėluoja. Gytis Masiulis. Taigi Klaipėdos Neptūno komanda įsiveržė į priekį šioje serijoje, šiame ketvirtfinalyje 1-0. Užtikrintai iškovodami pergalę Švyturio arenoje 102-78. Na, o visus kaip...